Kai kur didesnė tikimybė pietiniuose ir rytiniuose rajonuose trumpai palis, oras šils iki 23-28 laipsnių. 8:05. Ryto garsai. Labas rytas ryto garsų klausytėms, taip pat sveikinuosi ir su laidos Labas rytas Lietuva žiūrovai, su mūsų eteryje užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Labas rytas ir jums. Labas rytas. Seimas neeilinėje sesijoje ketina priimti rezoliuciją dėl Baltarusijos. Vakar prezidento patarėja sakė, kad partijų sutarimas yra. Jums dar kyla abejonių, kad tai rezoliucijai gali būti nepritarta, ar jau praktiškai galima sakyti, kad pritarta tai rezoliucijai? Ne, man nekyla jokių abejonių. Manau, kad tai yra svarbu. Vis tiek tos gal simbolinis, bet prasmingas žingsnis, nes Baltarusijos žmonėms reikia paramos, reikia palaikymo ir tai labai svarbu padaryti. Kokio balso, beje, tikitės iš Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos Seimo rinkimuose vesenčio Zbignevo Jedinskio, kuris teigia, kad esą prievarta prieš protestuotojus naudojusios Baltarusijos jėgos struktūros gina šalies konstituciją? Aš tikiuosi, kad frakcijos nariai palaikys šitą rezoliucijos tekstą, o ką masto Jedinskis, man sunku suprasti paskutiniu metu, tai aš kažkaip nelabai noriu ir komentuoti. Gerai, keliaukim toliau. Įsiskiria nuomonės dėl sankcijų Baltarusijai pačiame Seime. Štai pavyzdžiui, konservatorius Gabrielius Landsbergis sako, kad Lietuva jau dabar turi imtis individualių nacionalinių sankcijų. Tuo metu socialdarbietis, beje partijos, kurią vedat į Seimo rinkimus, narys sako, kad pirmiausia reikia sulaukti europinių suvaržymų. Jūs kokios nuomonės laikotės, kaip Kirkilas ar kaip Landsbergis? Aš manau, kad viens kitam netrukdo šito atveju ir mes tikrai ruošiame ir esam pasiruošę ir nacionalinės sankcijas taikyti. Aišku, svarba didesnė, efektyvumas žymiai didesnis, tai čia net nepalyginamai svarbiau yra tos europinės, kadangi nacionalinės būtų gal daugiau tik simbolinės. Bet kaip pabrėžiu, vienas kitam netrukdo ir aš manau, svarstytiniai yra čia visi variantai. Manau, kad mes artimiausiu metu apsispręsim, o dabar intensyviai dirbam ties europiniam ir ruošiam taip pat savo požiūrį į nacionalinės. Bet čia matyt klausimas, ilgam laukime yra europinių sankcijų, nes tai greičiausiai užtruks. Taip, čia yra ilgiau ir todėl ir svarstom ir nacionalinės, ir mes tai jau seniai sakėm, vis laiką taip darydavom, kad siūlome europinį sprendimą. Jeigu matome, kad labai užtrunka arba galbūt iš visų stringa, tai tada priimam nacionalinį, tai čia tas pats algoritmas galioja. Tik noriu pabrėžti, kad šiuo atveju mes kalbam apie asmenis, kurie ne tik ten pažeidė, sakysim, etiką, bet galbūt net galimai nusikaltimus įvykdė, nes matėm, kokie buvo veiksmai prieš tos žmonės vykdomi. Ir čia senaties nebus šito vieto ir čia tas laikas, jisai mažai kaliams, vis tiek jie turi atsakyti už savo veiksmus. Ir aš manau, kad čia nepakaks vien tik sankcijų. Iš tikrųjų, tai turėtų būti galbūt net ir nepriklausomas tyrimas tarptautinis tų veiksmų, kurie buvo atlikti ir tie, kurie tą darė, manau, neturėtų taip labai nusiraminti. Taip kad laikas čia ne pats svarbiausias faktorius. Kitas dalykas yra svarstomas siųsti Seimo narių delegaciją į Minską. Seimo pirmininkas, ką tik kalbėjęs ryto garsų eteryje, sakė, kad gal tai galėtų būti Baltijos valstybių delegacija. Kelių šalių jūs matot prasme tokiai delegacijai? Tai mes savaitgalį intensyviai dirbom, taip galima sakyti, su tokiu pasiūlymu tarpininkaut ar kažkaip kitaip pradėti tą dialogą, jeigu patiems sunku tą padaryti. Ir čia buvo visokių tų nuomonių, bet buvo labai aiškiai pasakyta, kad šiuo metu Baltarusijos faktinė vadovybė nemato jokių galimybių, noriu pabrėžti, tam medijavimui arba tarpininkavimui. Nemano, kad šiuo metu įmanomas tas dialogas ir praktiškai leido suprasti, kad ir atvykti šalį nebus įmanoma. Taip, kad čia galima svarstyti ir samprotaut, ką nori, bet jeigu jie nenori kalbėtis, labai sunku tą įtikinti. Taip, kad čia galbūt vis tiek tų pastangų reikia, nes aš manau, jeigu jie tikrai toliau taip įsikibė į savo tą tokią beviltišką, sakyčiau, poziciją toliau laikysis, tai ta grėsmė neslūksta ir tiesą sakant, tas išorės veiksnys tik šiuo atveju tikrai ne iš vakarų, kaip buvęs vadovas sako, o būtent iš rytų, kur pats pakvietė, visgi dar tebe tvyro čia ta galimybė ir matinai tebėl svarstoma abiejose pusėse. Na ir žinoma, tempiant šitą gumą ir nesuprantant, kad reikia pradėti tą
tranziciją, sakysim, perinimą į laikotarpį į demokratinį procesą. Ir neišvengiamai reikia vis tiek organizuoti rinkimus. Ne tai, kad naujus, bet iš tikrųjų šituos reikia pakartoti, nes tie, kas įvyko, tai matėsi, kad jie buvo absoliučiai suklastoti. Na, tai tą reikia apsispręsti ir daryti, nes kitaip tikrai galima prarasti šalies suverenitetą ir daug ką prarasti. Iš to, ką jūs sakote, aš noriu grįžti prie delegacijos. Kaip suprantu, prasmės ją formuoti nėra, nes praktiškai jinai nebus įsileista. Ne, tai tegul formuoja, tik aš paaiškinau aplinkybės. Tai čia noras vykti, padėti, tarpininkauti, puikiai suprantamas. Tik tai aš aiškinu, kokios yra aplinkybės. Ir na, ta realybė yra tokia, kad koreguoja tuos norus, planus. Tai tiek tai galiu pasakyti. Toks Lukašenkos pareiškimas vakar pasirodė, bandydamas numalšinti protesto judėjimą. Jisai sakė ir patikino streikuojančius darbininkus, kad nauji rinkimai būtų galimi su sąlyga, kad pirmiausiai bus surengtas konstitucinis referendumas. Kaip jūs vertinat tokį pareiškimą? Tai laiko tempimas, mėginimas kaip nors išbūti, išgyventi ir toks įsivaizdavimas, kad kaip ir visada būdavo, viskas nuslops, nusiramins, bet aš manau, jis vakar turėjo patirti tam tikrą šoką, nes turbūt gyvenime dar nebuvo girdėjęs tokių reakcijų iš žmonių, jeigu pats vyko ten į tuos darbo kolektyvus, kaip jis mėgsta sakyti, ir mato, kad tos pačios svarbiausios, didžiausios įmonės, kaip traktorių gamykla ar kitos, streikuoja ir net jam pasirodžius tikrai nerodo, kaip sakyti, palankumo ženklų, o priešingai. Tai aš manau, kad ir tie 400 tūkstančių, kurie prieš porą dienų buvo susirinkę pirmą kartą istoriją, tai yra didžiulis balsas, jį negali ignoruoti ir jų visų vadinti dabar tokiais paklydeliais, girtuokliais, bedarbiais ir šiaip nesusipratusiais jau kaip ir nelabai veikia tai dalykai, jie veikia iškai priešingai, nes žmonės jie turi savo orumą, jie iš tikrųjų nepaprastai taikiai nusiteikia, pabrėžtinai, tikrai ne tik, kad tenais, sakysim, nedaužo ir nelaužo nieko, bet jie net ir viešosios tvarkos jokių ten pažydimų nėra, jie tiesiog pabrėžtinai viską daro tvarkingai. Tai va tokius žmonės laikyti grėsme, tai yra tik, kad paklydimas, bet iš tikrųjų toks ėjimas, kaip sakyt, vabank, į niekur, neadekvatus tie veiksmai. Ir sakau, neadekvačiai elgiantis ir mąstant, siekiant bet kokią kainą išgelbėti savo šitą poziciją, galima dar labiau sumenkinti jau ir taip trapų tą šalies suverenitetą ir galima net visiškai sunaikinti nepriklausomybę dėl įvairių tų priežasčių. Tikiuosi, kad daugelis valstybės struktūrose po truputį, net ir tie, kur bijojo, jau, kaip sakyt, matyt, apsisprendžia. Mes žinome, kad vat, visiškai neseniai atsistatydino ir užsienio ministerijos labai aukštas pareigūnas. Išėjo iš darbo, jį gražiai išleido kolektyvas. Ir čia tokie dalykai, jie nebūdavo anksčiau. Jūsų kolegos žurnalistai, jie matyt, irgi trūko kantrybė ir jie nusibodo rodyti reportažus apie derliaus nuėmimą, jie norėjo rodyti normalias žinias apie tai, kas vyksta ir daugelis tiesiog išėjo iš darbo. Eterį dabar nėra kuo užpildyti, rodo kažkokius filmus arba jungia Rusijos kanalus. Taip, kad čia visa tai niekada to nebuvo. Ir dabar manyti, kad čia tas vėl kaip visada nuslops, yra didžiulis paklydimas. Vokietijos kanclerė pranešė, kad žada kalbėti su Rusijos prezidentu Vladimiru Putinu ir žada kalbėtis būtent su Rusijos prezidentu. Kaip vertinti tokį žingsnį, ar tai yra tam tikras pripažinimas, kad Rusija visoje šitoje situacijoje nemenka vaidmenį vaidina? Tai Rusija visose tose situacijose, kur vyksta mūsų kontinente ir ne tik mūsų kontinente vaidina nemenka vaidmenį ir dėja neigiama, dažniausiai destruktyvų, dažniausiai sukuria konfliktus, per tos konfliktus po to rodo tą įtaką, atėjo į Baltarusiją. Čia buvo Sakartvelo, Ukraina, tebėra Moldovoje šaltas konfliktas, matome, kas vyksta Libijoje, Sirijoje. Ir dabar atėjo eilė Baltarusijos ir, žinoma, turi būti nusiusti Maskvai labai aiškus signalai, kad nesikištų į Baltarusijos vidaus reikalus. Aš jau ir minėjau, tikrai man čia paralelės tokios su Budapeštu, Praga, 56 metai, 68, tarybinė kariuomenė ėjo ginti susikompromitavusius lyderius prieš savo žmonės. Lygiai ta pati situacija dabar, tik tai metai kiti, laikmetis kitas ir labai noriu tikėti, kad standartai šiek tiek kitokie turėtų būti. Na, bet kaip sakyt, niekada negali teoriškai atmesti ir to varianto. Tai todėl žinia turi būti labai aiškiai pasiusta ir vargu ar kas nors kitas gali tą padaryti, jeigu ne kanclerė Merkel šiuo atveju. Tai taip, kad jinai mėgina kalbėti, kiek žinau, ir su Lukašenka taip pat. Ne tik su Putinu. Na ir tos žinios turi būti labai aiškios.
Jūs tikit, kad tos žinios gali būti išgirstos? Čia tikėjimas ne taip svarbu, čia svarbu tą daryti maksimum, kas įmanoma. Ir, pavyzdžiui, tie, jeigu sakyt, su jais kalbamas nereiškia, kad jį pripažįsta kaip čia jau lyderį kokį tai. Jį pripažįsta kaip turinti įtaką. Pavyzdžiui, kai aš miniu, buvęs prezidentas, čia toks politinis pareiškimas, nes formaliai ta priesakė bus tik Rusijoje 9 dieną. Bet jisai de facto valdo bent jau dalį jėgos struktūrų. Kiek tos jėgos struktūros paklusnios, kiek jos ten neapsisprendė, čia parodys laikas, nes matyti irgi visokių svarstymų yra galima spėlioti, kaip ten vyksta viskas. Bet tas, kas faktiškai valdo jėgos struktūras, nuo ko faktiškai priklauso, ar toliau bus vėl smurtas, ar toliau bus kažkas tai tokio panašaus, kas buvo čia prieš keletą dienų ir ką dabar visas pasaulis žiūri, tai su juo reikia kalbėtis taip pat. Taip, kad čia yra skirtingi dalykai, pripažinimas ir kalbėjimasis su tais, kurie turi įtaką, turi svertus ir turi tam tikras atsakomybę, kurios turi būti ir tam tikros pasekmės. Grįžkime prie to, ką daro Lietuva. Prezidentas yra pakvietęs Baltarusijoje sušaukti nacionalinę susitaikymo tarybą. Po to, kai režimas atsisakė eiti šiuo keliu, šalies vadovo nuomonė, taryba galėtų būti sudaryta iš visuomenės. Atstovų jūs matot poreikį ir prasme tokiai tarybai? Na, kaip jau sakiau, turi būti pereinamas laikotarpis į normalų demokratinį procesą ir čia šiuo atveju labai... Bet pereinamasis laikotarpis į ką? Į naujus rinkimus? Taip. Ar į šitų rinkimų? Tai aš naujus rinkimus ir turiu omeny to proceso dalimi ir labai svarbus buvo Svetlanos Tichanovskajos beje pareiškimas, visiškai neseniai, kuri nesakė į daugelį klausimų. Jinai iš tikrųjų turi tą pasitikėjimo mandatą, kokio jis dydžio čia sunku dabar pamatuoti, nes rinkimai bus suklastoti, bet niekas nebejoja, kad nėra lyderė. Ir jinai, kadangi yra dabar šiuo metu tokia kaip ir moralinis veidas ir lyderis, ir jinai nesikrato šito vaidmens, tai jinai taip pat pabrėžia, kad reikia sukurti tokią tarybą, kuri iš tikrųjų rastų būdų ir pereitų prie to normalaus proceso. Prie rinkimų jinai paminėjo taip pat. Taip, kad reikia padėti visokeriopai šiuo požiūriu, na, bent jau palaikymu, nes niekas kitas, jie tik patys gali tą padaryti, kaip tai konsoliduotis, vat, turi tam tikrą vat, lyderį, aš manau ir kitų galbūt atsiras lyderių šiuo metu, ar tai pamirštų veidų, ar naujų, bet žmonės tikrai dabar drąsėja ir jie tikrai jums situaciją į savo rankas ir su tais, kurie turi dabar tą jėgą savo rankose, kalbėsis ir aš kažkaip įsivaizduoju, kad jiems irgi ateina apsisprendimo metas, ta tiesos akimirka. Tichanovskaja pasiryžusi tapti tuo asmeniu, kuris... LRT radio. Jo ryto garsuose užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Galite pokalbio tęsti ir klausytis per LRT radiją. O dabar trumpam išsiskirkime ir visai netrukus pakviesime į muziejų po atvirų dangumi.